Da, svaki raz, aș da bar roșua să vă joate și sportul cluba, da bar era 6 valandă svakaro, ori eu po 6. Šiandien yra šeštadienis. Taigi, važiuojam sportuoti. Ma, naujos kelnytės, kurias vakar pirkau tik į Meksę. Štai. Žodžiu. Pagaliau prisiruošiu važiuoti į sporto klubą, tai yra žiauri gerai. Gerai, lekiu. So, jetzt kannst du anfangen, links zu machen. Rechts mache ich noch ein bisschen Käse. So reindrücken. So. So muss eine Pizza aussehen. Wie lange muss die Pizza drin sein im Ofen? Circa 10 Minuten. Bei 200? Ja, kann man. Oder 180? 180 kann man, oder kann man auch 200. Ich mache bei 200 eigentlich. Wir können das ganze Fleisch. Nein, nicht das ganze. Halbe. Hälfte lassen wir noch für morgen oder übermorgen. Okay, das war's. Und ab in den Ofen. Ja. Immer rauf. Ein bisschen Salz vielleicht oder nicht? Ah ja. Ja, Salz ist das hier. Nur ein bisschen. Das ist so viel. Das war's, okay. Und tschüss. Action. Ist schon 200, ja. Das Resultat sieht auf den ersten Blick köstlich aus. Knuspriger Boden, zerlaufener Käse. Sveiki, dabar yra sekmadienis ir dabar yra, kiek čia tų valandų? Be 15 pirma. Šiandien žiauriai ilgai miegojau, beveik iki 11 valandos, nes vakar redagavau savo filmuką, kurį jau jums kėliau ir šiek tiek užtruko laiko, kol jisai įsikėlė į mano hard diską, kietąjį diską. Ir tada iš kietojo disko aš turėjau kelti į YouTube, tai man šiek tiek užtruko laiko, nes jisai 26 minučių, man atrodo, gavosi. Žodžiu, toks netrumpas video. Tikiuosi, kad jums patiks. O šiandien aš norėčiau jums nufilmuoti ar parodyti tiesiog, kaip aš darysiu advento kalendorius. Tai yra mano sūnui ir mano draugui. Kaip matote, aš čia viską pasiruošusi esu. Žinoma, man reikės dar sugalvoti užduotėlės. Esu keletą užduotėlį jų sugalvojus, nes šis advento kalendorius bus kitoks. Kaip matote, čia yra du tokie stikliniai indai, kurių man reikės ir kurios aš su nuolaidom supirkau iš vienos baldų parduotuvės. Taigi man beveik nieko nekainavo. Beveik nieko nekainuos tas advento kalendorius. Nusipirkau dar tokias keturias. Tiksliau, ten buvo pakuotėje 6. Tokias žvakutės. Jos yra netikros. Nu, ta prasme, jos šviečia. Tai aš jums parodysiu. Nežinau, ar jūs matote. Tikriausiai net nesimato, kaip jos šviečia.
bet jos tamsoje atrodo, lyg būtų tikros žvakutės, nes jos taip blinksi, žodžiu. Tai va, tokias keturias žvakutės dėsiu po dvi į šitą indą. Čia bus tiesiog kaip dekoracija, kad padekoruoti visą tą advento kalendorių. Tada man reikės tokių dviejų kaspinų, su kuriais aš aprišiu šitus indus ir padarysiu po tokį kaspiną. Šitų žalių juostelių man reikės aprišti kiekvieną iškirpti iš šito raudono popieriaus tokį lapelį, nes aš tiesiog paimsiu. Tai aš jums parodysiu maždaug. Žodžiu, šitie popieriai, šitie lapai yra tikrai nemaži. Ir aš, pasisakę, nieko kito neradau. O man reikia būtent raudonų lapų. Aš iškirpsiu 24. Man turėtų šiaip iš vieno lapo gautis 20... Aš tikiuosi, kad man užteks vieno lapo 24 tokiom juostelėm. Maždaug, aš net nežinau, kokio čia dydžio darysiu, kad tilptų į vidų parašyti užduotėlę. Ir tada aš tą juostelę susuksiu, aprišiu tokiu žaliu kaspinėlį, žaliai juostelę. Ir ant viršaus užrašysiu dieną, ten tarkim pirmą, antrą ir taip toliau. Ir sumesiu visus tuos susuktus tokius kaip lapelius į šitą indą. Ir tada aš jį tiesiog padekoruosiu taip, kad būtų įdomiau ir gražiau ir kalėdiškiau atrodytų. Tai va, dar nusipirkau tokį maišelį netikro sniego, galvau į vidų šiek tiek to netikro sniego pribersiu. Ir rašysiu su auksiniu tokiu markeriu viską. Ir ant kiekvieno to stiklo užrašysiu advento kalendorius. Tai būtų lietuviškai užrašysiu savo sūnui, o vokiškai savo draugui. Tai vat su tokiu baltu markeriu bandysiu rašyti. Nežinau, ar man čia pavyks ant stiklo su juo užrašyti. Ir dar aš turiu nuo praeitų metų tokių smigyčių. Jas galima naudoti ne vieną kartą, nes aš buvau praeitais metais ant pagrindinio to mūsų svetainės, to pagrindinio balkono lango priklevus tų va štai va tokių va smeigių. Ir jos tai sakant, dėl ko man labai patiko, todėl kad štai yra keturi tokie lapai. Štai vis įvairiausių dydžių, įvairiausių formų. Ir tarkim, paėmam šitą snaigytę ir va taip va gražiai ją nuklijuojam. Ir ant stiklo jį labai puikiausiai prilimpa, štai, ir viskas. Ir tada galima ją atklijuoti ir užklijuoti vėl čia atgal. Ir taip naudoti, nežinau, kiek metų. Čia jau bus antri metai, kaip aš naudosiu tas snaiges. Ir svarbu jas gražiai užklijuoti, nesugadinti ten, nesuplėšyti. Šiaip nėra labai sunku jas sugadinti, suplėšyti. Jos nėra tokios, jos yra tokios gan patvarios, bent jau kiek man atrodo. Ir aš galbūt iš karto ir padekoruosiu tuos savo indus. Štai paimsiu dar vieną snaigę ir prikliuosim tarkim čia. Bet kas yra dabar svarbiausia, man reikia susikarpyti tas juosteles ir užrašyti ant jų užduotėlės. O užduotėlės, tai jos bus tokios labai labai paprastos. Tai bus tarkim, pirma užduotėlė turėtų būti maždaug tokia. Tarkim, mano draugui, padaryk, atsistok ant rankų ir stovėk 5 minutes. Arba tarkim, padaryk 10 atsispaudimų. Arba padaryk 10 atsilenkimų, arba tarkim, nuik nusiplauk rankas, arba nuik išgerk stiklinę vandens. Ta prasme, tokios labai labai paprastos užduotėlės, kurios galbūt kažkiek tai gali duoti naudos. Savo draugui aš norėčiau
susikoncentruoti daugiausia kažką tai susijusi su sportu, nes jisai dabar labai neturi motivacijos sportuoti. Ir tas visas mėnesis, kiekvieną dieną vis kažkokia užduotėlė jam, tai bus tarkim atsilinkimai, 10 ar ten 20 atsilinkimų, paskui kitą dieną atsispaudimai, dar kitą dieną, kad atstotų ant rankų, dar kitą dieną ten tarkim, mes turim šiaip tą svorį ir taip toliau, ten su svoriais kažką padaryti. Ar kad gertų daugiau vandens, tai tarkim išgerti ciklinę vandens. Savo sūnui tai daugiau aš darysiu tokias užduotėlės, kad jam būtų ir smagu, ir lengva, ir kad jis norėtų jas daryti, ir kad nebūtų per sunkios. Tai jam taip pat padarysiu kažką tokio su sportu susijusiu. Ir aš užrašysiu kažką su sportu susijusiu, ir kad išgertų tarkim ciklinę vandens, ar ten, kad tarkim nusiplautų rankas, bet kažką tokio. Šiaip esu sugalvojusi keletą, bet reikės dar šiek tiek. Tiesiog pagalvoti daugiau dar tų užduotėlių ir viską čia surašyti, sudėti ir pažiūrėsime rezultatą, kaip bus viskas vėliau. Na kągi, tiesą sakant, jau labai daug padariau ir norėčiau jums parodyti, kaip viskas dabar atrodo. Tai štai kaip atrodo mano sūnaus advento kalendorius. Čia kaip matote, jeigu matote, tikiuosi, kad matote, užrašyta advento kalendorius. Užrašiau su baltu markeriu. Nežinau, ar jūs matote. Čia užklijavau dar kelias mažas snaiges. Ir čia užklijavau vieną didesnę ir uždėjau tokį kaspiną. Ir viduje yra tie lapukai. Ir čia, pavyzdžiui, o tai va. Jas numeruoti yra, čia yra 6, padariau dar kol kas tik 6, ir čia bus 24 lapukai viduje, ir jeigu bus, kad atrodytų pilniau, aš pripilsiu to netikro sniego į vidų, turėtų tikrai gražiai atrodyti. Tai vat, dabar jau padariau 6 lapukus savo sūnui ir kol kas tik tai vieną savo draugui ir užrašiau vokiškai advento kalendorius. Štai. Taigi darbuojamės toliau. Ir paskui aš jums parodysiu jau galbūt visą rezultatą, kaip viskas atrodo jau kaip pabaigsiu, ta prasme. Taigi, jau nebedarau nieko su advento kalendoriumi, nes turėjau nutraukti visus darbus, nes mano draugas prabudo ir išėjo iš mūsų miegamojo, nenorėjau, kad jį pamatytų, todėl greitai, kol jis buvo tualete, greitai sukrovo viskas, dėjau spinteles. Beje, mano draugas turėjo naktinę pamainą, dirbo naktį, todėl taip ilgai miegojo ir prabudo. Dabar aš pasidariau antrą puodelį kavos, gersiu kavą. Pas mano sūnų yra net 3 draugai atėję vienu metu, tai jie dabar tenai žaidžia. O aš ruošiuosi gaminti vakarienę. Rytoj jau pirmadienis, rytoj reikės jau darbo, mano sūnų į mokyklą. Prasidės nauja savaitė, žiūrėsime, kas gero įvyks per tą savaitę. Taigi, daugiau nekalbu, dabar jūs sudaryti vakarienę ir susimatysime arba jau rytoj, arba gal dar šiandien. Tai sakau, iki. Štai, vakarienė jau paruošta ir mes valgysim kartu su mano sūnaus draugais. Tai 3 vaikai ir aš, nes mano draugas sakė, nenori vakarienės. Jisai nusprendė dietos paslaikyti, jūs tik pasižiūrėkit, kas darosi. Tik dabar pamačiau, kiek varnų. Wow, eik tu sau. Pasižiūrėkit. Nežinau, ar jums matosi, bet pasižiūrėkit. Pasižiūrėkit. Žodžiu. Gerai,
Viskas, eisime mes valgyti su mirsinaus draugais. Šiandien bus spagetti makaronai su vištiena ir pomidorų padažu tokiu. Mano pačios sugalvotas receptas. Reikia skanaus mums ir skanaus jums, tiems, kurie taip pat valgo pusryčius, pietus arba vakarienę. Štai ruošiuosi savo desertą po vakarienės. Štai. Tai bus natūralus jogurtas su mango, goldsaft ir chia sėklom. Tai va. Filmuodamas tiesiog namuose, kalbėdamas tiesiog iš minimaliai paruošto ten planelio. Labas. Kaip matote, aš esu susteisiusi savo lovai, atrodau žiaudį baisiai. Geriu kavą. Geriu kavą lovai. Turiu pasdaryšti savo mėgstamiausius sumuštinukus su migdolų, kremu ir bananais. Ir žiūriu dabar YouTube. Ir dabar pamačiau, kad man atrodo, 4 žmonės mane užsiprenumeravo. 4 nauji prenumeratai tariai pas mane atsirado. Dabar pasižiūrėsiu tiksliai, kiek čia 4 ar... Ne, net ne 4, o 5. Turiu 5 naujus prenumeratorius ir žiauriai dėl to džiaugiuosi. Man kiekvienas prenumeratorius tikrai yra svarbus. Tiesiog labai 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 dėkoju, kad jūs mane užsiprenumeravote ir tikiuosi, kad jums patiks mano video ir kad jūs ir toliau prenumeruosite mano kanalą ir tiesiog esu tikrai laiminga, nes man tikrai kiekvienas prenumeratorius yra svarbus ir tai vat, dabar guliu lovoj ir tiesiog galvoju atsipalduosiu, nežinokit po darbo, tai nežinau, tiesiog jaučiuosi visą kaip numirus. Beje, oras laukia toks blogas. Žiūrus vėjas ir tiesą sakant, jau net nebežinau, ką apsirengti, kad man nebūtų šalta. Ir dabar va, turiu kažkiek tai laiko, tai noriu pagulėti lovoj, nieko visiškai neveikti, atsigerti kavos. Ir paskui eisiu gaminti valgyti mums sunumi. Kai jisai grįžt, tikriausiai jau neatsakysiu, kad jisai šiandien gali neskaityti, nes tiesą sakant, mes ir jau knygų nebeturim, visas knygas perskaitė. Atrodo tikrai baisiai šiandien, nes tikrai jaučiuosi žiūri pavargus, žinokit, dabar yra pirmadienis, o aš jau jaučiuosi pavargus. Po darbo dar buvau greit užliekusi tik į Meksą, nes aš ieškau savo sūnui batų, kokių žieminių, tokių tikrai žieminių batų, bet nieko neradau. Ir nieko neradau, bet neatsispyriau ir vėl susigundžiau nusipirkti plaukų kaukių. Bet aš jum parodysiu jas vėliau, nes aš tiesą sakant tingiu dabar lipti iš lovos. Tiesiog noriu čia pasilikti ir neįdėti, ant kiek aš jaučiuosi pavargus. Gerai, viskas, nebekalbu su jumis. Ir sakau jums tiesiog iki. Mua. Taigi, nežinau, kaip mane matote. Taigi, aš jau esu beveik susiruošusi, kad galėčiau eiti pasimti savo sūnų iš mokyklos. Bet prieš tai, nežinau, kodėl man šovė į galvą, nors šiaip neplanavau to daryti, galvau, nerodysiu aš jums, ką aš nusipirkau, galbūt jums tai nepatinka, galbūt atsibodo, o gal ir ne, nežinau, bet tiesiog galvau, kad tikrai nerodysiu šiandien, ką nusipirkau, bet nežinau, kas atsitiko, aš persigalvojau ir noriu greitai parodyti, ką šiandien pirkau, nors daiktų bus tikrai nedaug ir laiko beje turiu labai nedaug, bet vis tiek galvojau greitai, kol dar turiu gelės minutės, parodysiu jums. Beje, jau padariau vakarienę, man beliko tik tai užsidėti batus, striukę ir važiuoti pasimti savo sūnaus, todėl turiu pas šiek tiek laiko.
Taigi gal pradėsiu nuo Müllerio. Nupirkau savo sūnui štai tokią dušo želė per brūkšnelis vonios putas per brūkšnelį šampūną. Tai yra, aš jau beje vienam video rodžiau, tik tai dabar yra kitos spalvos. Su, taip, čia yra dabar apelsinų ir vanilės kvapo. Jisai yra bio, žodžiu, viskas natūralu. Ir jisai man kainavo 4 eurus, jeigu dabar neklystu. Ir dar kelis dalykus nusipirkau už tikį į Mekso. Aš jums jau sakiau šiandien, filmavau ir sakiau, kad nusipirkau tos dalykus. Taigi, tai būtų štai tokie dalykai. Tikiuosi gerai matote. Tai būtų plaukų kaukė, tiksliau plaukų kaukės, nes jų čia yra ne viena ir mano šitai pakuotė jau slamdė visas su plyšu, nes buvo mano kuprinė įdėta. Pakuotė yra labai paprasta, tokia permatoma ir joje yra 4 tokios kaukės. Jos yra su apelsinu, su apelsinais. Su saldžiais apelsinais, su vitaminu A, B, C ir E. Šitas kaukės rašo, kad yra be parabenų, be sulfatų, žodžiu, vegan. Šit turėtų būti geras kaukės. Aš esu pamiršus dėl kaukių, tikrai, žinokit, va dabar pastebėjau, kad esu tikrai pamiršus dėl plaukų, kaukių, ypač dėl tokių visokiausių vyriausių nematytų ir nenaudotų. Iš tikiai Mekso perku, tai ar tokių dalykų aš niekur nematau, kur galima nusirasti, tik tai tikiai Mekse. Ir nebent ir internete, bet ką man pirkti per internetą, ieškoti ten, jeigu aš galiu nueiti į tikiai Mekse, tiesiog nueiti, žinau, kur jas padėtos, pasiimti, nusipirkti ir išeiti. Šios 4 kaukės man kainavo 6 eurus, aš manau, tai tikrai yra nebrangu. Ir bandysim, žiūrėsim, jų man užteks tikrai ilgam, nes aš vieną kartą per savaitę galbūt tik tai naudosiu. Ir tai nežinau, ar vieną kartą per savaitę naudosiu, nežinokit, aš kaupiu jas. Aš perku ir dedu į vonę ir galvoju, taip, aš panaudosiu, savaitgalį tikrai panaudosiu, bet aš nepanaudoju. Bet jie sakant, jos gali tikrai stovėti, aš manau, nieko joms neatsitiks. Šios kaukės yra pagamintos Australijoje. Žodžiu, tai va toks dalykėlis. Paskui štai tokia pakuotė, tai yra parašyta Weekend Away, kokosų ir mandarinų kaukė, aš nežinau, čia kokos, žodžiu, kaukės plaukams ir veidui, ir beje, yra dar viduje veido šveitiklis, ir šitie visi daiktai, kaip supratau, yra su kokosiais ir mandarinais. Taigi šitoje pakuotėje yra 2 pakuotės veido šveitiklio, 2 pakuotės veido, tarsime, veido kaukės, ir 2 pakuotės plaukų kaukės. Tai aš manau, kad tikrai geras dalykas ir aš gal pasižiūrėsiu. Beje, šita dėžutė man kainavo 9 eurus. Tikrai pasižiūrėsiu kiek valandų. Dar turiu šiek tiek laiko, nes sūnų reikia pasimti 5 valandą. O man su dviračiu iki jo mokyklos 5 minutės. Tai aš turiu dar tikrai pakankamai laiko su jumis pašnekėti. Taigi, šiaip ne taip, čia šitaip atsidarė. Ir dabar kaip atrodo viduje. Štai irgi būtų tokia permatoma pakuoti, čia buvo tik tai toks popierius, kartonas vietos. Ir atrodo štai taip, tai yra 6 pakuotės ir dabar, taip, čia yra veido šveitiklis, veido kaukė, ups, veido kaukė, o čia yra
plaukų kal... tai va, taip atrodo šitie dalykai. Ir bandysiu, žiūrėsiu. Šiaip, aš nežinau, bet man atrodo, kad Lietuvoje yra tik įmeksas. Tai jūs galėsite, galbūt galėtumėte taip pat kažką tokio rasti, nes... nežinau, ar į Lietuvą veža tas pačias prekes, kaip ir čia į Vokietiją. Bet aš manau, kad jūs tikrai turėtumėt kažką tokio panašaus taip pat surasti, jeigu jūs domina. Tai dalykai, nes aš tai sakau, aš esu išprotėjus. Aš esu išprotėjus dėl tokių dalykų. Taigi, viską jums parodžiu, ką aš norėjau parodyti. Labai nekantrauju, kad galėsiu išbandyti. Šiandien net nežinau, ar gal kurią nors iš... gal veido šveitiklį šiandien išbandysiu. Nors pasižiūrėsime.